Laidą remia Meistro namai. Aš negaliu iš šitos knygas. Dominikai, pirmas klausimas, ar išsigydai savo sušiktą marksizmą dėl privačios intelektualinės? Ne, ne, ne kiek marksizmą, o savo, aš esu ultimate braukėjas prieš plauką. Man yra, jeigu man ateina... Kontrarija. Nu, ne visada, bet jeigu man ateina kažkokia idėja, tipo šauna ir sako, va čia taip turi būti, mano visą laiką klausimas iki galo kodėl. Ha. Ir aš turiu va tokį dalyką, kad aš kartais mėgstu va, pasiginčinti dėl šitų dalykų. Ir jeigu aš esu not sure, aš taip ir sakysiu, kad aš taip iki galo negalvoju. Aš vakar skaičiau apie libertarizmą. Aš dar kart prisiverčiau tai padaryti. Čia kur tratas tuo yra turbūt, ne? Aš nežinau, tratas toks yra. Aš nugirdau eilinį kartą šitą terminą, aš buvau daug kartų įgirdėjęs prieš tai. Mano vienas draugas teigia, jis yra libertaras ir aš galvau, kas tai gali būti. Aš iš bendro kažkiek kažką žinau, tada aš atsiverčiu Wikipedia ir jau žiūriu, kas tai po vienu tiksliai yra. Jo. Čia kur gyvatė tokia susukta ant tos ant vėliavos, ar ne? Nėra libertaro kažkoks simbolis. Nežinau, aš tiek neprijau. Man užteko, kad aš supratau, kad tai yra tiek kairės, tiek ultradešinės žmonės, kurie šiaip jau debilai dėl to, kad jų libertariškumas, jeigu taip grūdai, libertariškumas yra iš esmės tai, kad tu dabar kontrarėjaiškumas, bet jie remiasi laisvę. Mano laisvė yra neribojama, dėl to fuck raudono šviesą, sankryžoje, nes jie riboja mano laisvę. Jeigu taip grūdai. Ne, man asmeniškai yra aš jaučiuosi, kad gyvenu visuomeniai, aš gyvenu tokioj sustiguotojoje, aš kaip tik šiaip esu labai tvarkingas, bet man yra problema nuo labai senai su nekvestionuojimu autoritetu. Žodžio ar bet ko kito. Ir jeigu yra kažkokia idėja labai stipri, man kuo stipresnė yra idėja, tuo aš labiau ją noriu taip pat... Bet dėl socialinės taikos, dėl tvarkos, tvarkos gerąją prasme. Taip. Ne 1984, ne ten, žinai, didysio brolio ten kamerą visur. Taip, taip. O dėl sutarimo, kad bendruomenėje mes gyvenam sutardami, kad mes darom tai, net jeigu mes kvestionuojam, nes geresnio sprendimo mes kol kas nežinom. Jo, žinoma, tai aš tą ir tam ir pritariu. Tai ko nes... tu čia dabar šitą visą užvirėjai? Todėl, kad aš... nebėgu ir nekovoju, pavyzdžiui, ten, kad žmonės žolę galėtų nusipirkti kažkaip tai ir dar kažkas, bet tai nereiškia, kad aš pilnai pritariu, kad dievaro žmona turėtų bananais daužyti prie šito už tai, kad jinai pusę gramo nešiojas. Tai vat mano tai yra toks... Ar jie daužyti? Ne, nu čia toks, žinai, išsireiškimas, bet jie prigavo, jo. Ir vat man šitie dalykai tiesiog yra, aš mėgstu apie juos pasikalbėti, pakvestionuoti. Kvestionuoti visada yra gerai. Jo, bet kvestionuojant reikia laikytis tuo metu galiojančių normų, nes otherwise įvyksta betvarkė. Nu tai taip, tai kai aš pavyzdžiui... Tu esi didelis berniukas, aš šiandien tam tave išsikvečiau, kad tave lektorinčiau apie tai. Taip, taip. Prisimindamas tada, kai tu ten, kai mes buvom dviese, tave vieną lektorinam, atsiprašau, aš eilinį kartą neišsijungiau garsų. Gerai, žiūrėk, aš tavęs atvažiavau pasiimti, aš tą naudoju atvažiuot pokalbį pasiimt žmogaus iš vietos tam, kad būtų smagu važiuojant čia. Rašyt, nu ir gulbelę tavo pamatyti. Ne dėl to, nors aš dėl to ir. Nu jau, aš impressed buvau. Bet tikrai. Aš buvau impressed, aš buvau disimpressed arba blogai impressed. Aha. Tu gyveni kažkokia, tu ten tikiuosi negyveni, ten tiesiog pernakvai pas kažką. Ne, aš gyvenu tenais, aš gyvenu mažam bute. Žiūrėkit, aš papasakosiu, kuris pati lėkdavo. Jis gyvena šitam. Galėt lėkti man tą, kad aš matyčiau tas, jo. Tai va, tik dabar šitą kamerą mane mato, tai dar kartą labas. Tiesiai į akis. Tai va, kur žmogus gyvena, jūs negalite patikėti. Aš nemanau, kad jūs kas nors patikėtų tėte. Žmogus gyvena apie 80 jardų nuo buvusio šito... Aš nepasakiau krematoriumą, iš tikrųjų, numarau. Taip, ten yra tie kareivių miestelis ir ten yra tos kareivių sumūrytos chatos baisės. Šiaurės miestelis. Nu, jis anksčiau dar kareivių vadinosi ir kai aš vaikas buvau ten dar karvės ganės ir dabar ten yra tokie nauji pastatyti, ale nauji pastatai. Taip, iš kartono ir... Iš kartono, ašarų ir visko ir aš ten jau gyvenu 3 gal metus ir dar planuoju dar porą. Aš aišku juokauju, aš nesakau, ten bloga vieta, kaip tik gera ir logistiškai vieta ir ten iki centro šalia. Ir ten buvo Šiaurės miestelis, kuris dabar atšilėjo visiškai kitoks. Tu gi Vilniaus vaikas. Aš absoliučiai Vilniaus, aš esu Žirmūnų vaikas ir aš mano kraujyje yra toks dalykas, kad aš mano žmona man turėjo, nežinau, kiek metų kišti, kad aš smartfoną nusipirkčiau.
Nu, aš esu pats netaupiausias, pats turbūt taupiausias netaupus žmogus. Aš išleidžiu visokiom patirtim, hobių turiu, dar viso kito, bet kažkaip namai ir visa kita pas mane visą laiką buvo toks įprotis ir mano mama visą laiką taip gyvendavo. Aš ten gal iki 16-17 metų kompo net neturėjau. Ir jinai, ir mes, sakau, pas mus virtuvė būdavo tokia, kur tu neeidavo į tą prostalą ir tarp šaldytuvą ir pasisuk šonu turėdavo. Na, jo, jo. Ir matosi, man šitas liko, bet dabar po biškį jau tas atsiranda mano žmona, man tokį pradėjo įdėkt, kad davai kūrėm savo namus didesnius, gražesnius ir visa kita, bet manytas, man tokį vaikystės saugumą suteikia, nu, toks paprastas, nepuikus gyvenimas. Žinai, Hugo, žmogus, kuris juokiasi, žinai, kodėl juokiasi? Jo, Jokerio pradininkas. Jo, kodėl jis juokiasi, nes jam špiavo. Prapjovė, taip, taip. Taip, bet buvo ir žmonių tais laikais, kurie buvo labai maži, žinai, kodėl jie labai maži būdavo? Bačkose laikė daug. Jo, jo. Narvos ir panašiai. Taip, bet kaip tu tokio likimo žmogus išaugai normalaus ūgio asmenį? Nes yra toksai padarytas, gal matė toks tyrimas. Expanderis, trahištėm? ne, yra toks gal matė tyrimas, kur paima sloiką ir jame prileidžia blusų. Uždeda dangtį ir jos šokinėja ir trankosi į sloviko dangtį. Tada atsuka, nuėma ir jos tik iki to aukščio toliau šokinėja. Conditioninimas yra. Ir okay. Šitas dalykas, kaip toks sėdėjimas kažkokiose tai sąlygose, kurias tu galbūt galėtum pasigerinti, yra likęs, bet mano hobiai, mano talentai, mano viskas būdavo nulubų, neturėdavo namuose. Ir va šitas dalykas labai liko. Tai dabar turiu išmokti grinai save taip pradėti jau ūkį tvarkytis, žinai, išmokau varžtus įsukti, dar visą kitą padaryti. O kam reikia varžtus mokytis įsukti? Nu, nes aš toks kažkoks buvau, nežinau, gal mane žmona baltarankių vadindavo. Ja, bet kam reikia varžtus skinėti kažkur, kai yra tam skirti specialiai išsamdomi žmonės? Jo, nežinau, aš jaučiu gal kažkoks kontrolės jausmas, toksai, žinai, kaip išaugti ginklą. Jeigu tu nevažiuoji į IKEA, nusipirki ten 89 centus, reiškia, 3 aukštų, 3 stalčių kažkokį daiktą. Tu pats įsurenki namie? Jo. Turiu dvi išvirkščias sekcijas susuktas, kur varžtai vidų išlinda. Pasakysiu, dvi išvaržas nuo to. ne, išvirkščias sekcijas turiu, tada išmokau. Nu ir tada pradėjau ten visokius sukiot, junginėt, daryt, kur kai jau prasideda elektros įtampa arba optic fiberis, tada jau kviečiu žmogų. Tu turi žmoną, bet reiškia, turi tų bliūtkų? Ne, dar ne vieną bliūtką. Okay. Nu, turim bliūtką šūnę, bet... Dvarniaška tokia. Aha. Žinai, kad techniškai jūsų vaikas nebūtų bliūtkas, techniškai gyvena. Jau dabar nebebūtų viskas, taip, taip. Mes jau būtume in sacred matrimony taip. Pasidarę. Taip, taip, taip. Tai grįžtame prie to Ogmijos, ten tas getas, jis tai toksai stand-up'iškės galėtų būti. Oi, taip, ten gyveno Paulius Ambrazevičius, ten išėjip iš mūsų tos kartos Rolandas Mackevičius, čia gal kai kurie, nežinau, žiūrovai žinos, toksai Safas, toksai yra... Laurynas. Aš seniai noriu pakviesti čia Laurynai. Labai... Jeigu nėra ant manęs pykčio, tai gal... Ne, aš manau, kad jisai labai... Jis moka vaidinti tas. Taip, taip, ir jie su Bartuševičium draugai, tai jie yra, tipo, aš manau, kad jų yra, nu, tipo, bendras kažkas. Koks turbūt požiūris į tai. Tai jo, tai jisai daugiau komikų dabar atsikraustė. Šiaurės miestelis yra kažkoks mūsų pereinamasis, nes tai yra... Jūsų šitas skaistykla. Jo, tai yra dar ne Šanhajus, bet kartu ir ne Turniškės, žinai, ir ne tavo va, šitas čia. Nes... Palocius. Nu čia, ohoho. Pas tave. Iki šiol yra žmonių, kurie galvoja, kad čia kažkas Rusy garažėlis. Jo. Didžiulis namas. Šiaip labai, nu, kai pas tave istorinė mašina stovi studijai, tada jau. Ja, jų tokių dar čia 5 stiltų turbūt. O jo. Nu, gerai. Tai dabar tu man pasakyk, mes tuim susitikom Nidui. Taip, taip. Žiemą, kada jo. Čia buvo vasaris, man atrodo, ne? Link jau to, jo. Ja. Ir tu ten kūrėjai savo programą. Jo, rašiau stand-upą, geriau jau patilėčiau. O aš buvau nusivežęs kamerą, mes su žmona atostogavom tiesiog ir taip, taip. Tik tu darbo reikalas mes tiesiog spažinai. Ir aš pasiėmiau kamerą, galvojau, aš ten ką nors padarysiu rantams ir psichozams. Little did I know, kad tokiais atvejais tu nieko nepadarai. Klasika, taip. Bet tai, kalbant apie rantos ir psichozės, žinau, skolingas bus tikrai greitų laikų. O klausimas pas tave, taip. Šiaip, nu, reiklus tavo žiūrovai, ta prasme, koks jūsų santykis yra su žmonėms, kurie tave kontribėjo, patreonerė? Tai yra labai inteligentiška publika, kuri, nu, pavyzdžiui, yra kontrastas su bačiulis Ramanauskas publika. Tai ten labai reiklus yra. Aš nesakau, kad jie blogesni dėl to. Taip, taip. Bet ten mužikų tikrai pasitaiko. Tokių, nu, taip. Už ką čia, aš pinigus smagu, kažką, žinai. Su keiksmais, nu, tai tokius, žinai, anksčiau paprašydavau, kad davai, ištink ir nedaryk taip. Tai dabar jau kažkaip, žinai, atsibodo.
Tai o čia ne, tokių nėra nei viena. Vieną kartą vienintelis atvejis buvo, kai ant bonusinio turinio kontribi vienas lojo su keiksmais. Už ką aš čia turiu mokėti, nors aiškiai prašyti, kad bonusinis turinys, ten Liudas kaip tik dapkus introdukuojamas buvo į šitą platformą. Tors tu gauni nemokamai ir tu loji, kad tu gavai, žinai. Tai va, bet tu palietai įdomią temą ir tarp kitko tiems, kurie dabar žiūri šitą ir, ir kurie potencialiai yra tokie, apie kuriuos aš dabar noriu pakalbėti. Kartais, kai pasižiūri išėjimo savei, dėl ko žmonės išeina, tai yra opcija, jeigu jums atsibodo Romanauskas, čia užkniso, arba atėjot čia pamatėt, ką norėjot ir, ir išeinat, ir jūs turite opciją prašyti, dėl ko išeinat. Tai kai kurie parašantis, aš tuos dalykus monitorinu, nes nugi reikia žinot, kad kai kurie parašantis parašo, kad nespėjo visko sužiūrėti. Hebra, žiūrėkit, čia labai tas fenomenas yra žmogiškojo gopšumo, nu gerai, normaliai prasme. Taip, taip. Aprašyme šito kanalo yra tik tai vienas kartas per savaitę mano pokalbį su kuo nors. Aprašyme. Jūs už tai iš esmės moka tos penkis. Plius į mėnesį ir antrį psichos. Bet aš apaugau bonus medžiaga, kuri yra už tos pačius pinigus. Kitaip sakant, jeigu, tai nėra taip, kad ateina daugiau medžiagos ir iš jūsų paima daugiau pinigų. Suprantate, čia yra toks keistas momentas. Žmonėms gal dalykas, tu esi pats vyresnis, ne dėdas, bet ir tavo auditorija yra šiek tiek vyresnė. Nu, ta prasme, suaugę žmonės, kurie žiūrint į tavo irgi vat, ir kontribir, viską ir tavo production value, tai yra, nu, aš matau, kad tai yra žmonės, kurie turi pinigų, kurie gali leisti tą savo income, disposable, kad žiūrėti tavo laidas. Bet galbūt dar yra toks dalykas, kad žmonės kažkaip neįsisavinę, kad čia vodas yra, čia ne telikas, čia video on demand. Video on demand. Kad man tu norėsi, tada ir žiūrėsi. Ir tas, aš nespėjau viso žiūrėti, tai galima backlogint atgal. Tai čia dar daugiau galima palyginti su Netflix'u. Jo. Tu moki fiksuotą per mėnesį, ten ar koks ten tavo planas, ar priimėjimą, ar ten nepriimėjimą. Bet tu vis tiek nesužiūri visko, tu negali visko sužiūrėti. Čia kažkas panašaus yra. Tai būkit gerai, pagalvokit prieš kvitindami dėl to. Tai dabar, jo, tai baigiant istoriją, tai aš pasimėjau tą kamerą ir, ir išėjęs iš Maksimos sutikimo, tai aš galvoju, ir sakau, žmonai, klausyk, aš mačiau Dominiką klajumą, gal aš su jo padaryčiau epizodą čia, mes suvaidintume, ką nors ten mano viešbučio kambarį. Ir aš to taip ir nepaskambinau, nes aš iškeičiau tą į vynelį, žinai, baseiną. Aš irgi kaip Hemingvėjus gyvenau Nidoje visiškai. Bet būtume mes tikrai padarę. Kitą kartą aš pamatysiu Nidoje, tai pasikėsiu numerį būtinai. Rain checkas. Gerai, o kaip tavo, kad jau prabilom programą ir kaip jinai jau eina, ne? Aš matau reklamą. Ką, nesitikėjau, kad taip gerai eis. Žinai. Jo, aš tokį turiu, nu, nes aš buvau pertraukoj pusantrų ar gal dviejų metų. Stand-up'o, nu, ėjau į open mic'us viską, bet buvo toksai vienu momentu, ar aš dar turiu kur grįžt, žinai, ir atėjau, bet, nu, pasileidau su, neskaitant prie seilų, mano pirmas stand-up'as per ten per 15 minučių išsipardavė. Solo. O kiek jie tu 200, 300? Be ar 200 toksai. Tai, tai va, tai po to kiti ten. Na, čia žiauriai geras rezultatas. Jo, ir aš taip apsidžiaugiau, ir taip faina buvo, ir, ir tada kitus irgi greitai labai pardaviau, ir nu, labai publika faina ateina, nu ir kažkaip labai gerai. Man... O čia nebuvo taip, filme Lord of War su Nicolas Cage'u buvo, kur jo žmona pradėjo tapyti ir jis nupirko jos paveikslus, ne tik po to sužinojo, negalvojo, kad kažkoks turtingas žmogus žalėsi. Ai, gali būti. Aišku, tai ne tai, nes atėjo realų žmonės. Pristė. Jo, jo, jeigu, nu, tada tie visi žmonės, arba kažkas nupirko, tada visiems kitiem perpardavė ir visiems sudėliojo. Jo, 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 bet kad ir kokia pirkimo intencija, man smagu yra dabar daryti stand-upą ir aš galvojau, kad man to nebebus, nes aš kažkaip buvau toksai, nu kažkaip taip nebesaugiai jaučiausi ant scenos vienu momentu. Jo, jo, jo. Du metai buvo hajatus. Atidvėjau, jo, jo, čia po mano išėjimo iš humoro klubo ir aš galų galiai išaiškėjo, kad ir čia mano apskritai gyvenimo tokia yra, nu, mantra. Aš savo per didelius lūkesčius keliu gyvenimą. Tokius, kur čia, aš... ne, tikrai, kaip, tikrai ne kaip tos blusos, kuriuoms atidarė pagaliau dangtį. Jo, ir aš ateinu, ir aš įsivaizduoju, kaip turi būti ant scenos, ir tada jeigu biški ne taip, ar žmonės ne taip garsiai nusijokė, kaip aš toj vietoj įsivaizdavau, nes aš projektavau, tada man taip, implaudina viskas. Ir kai šitą pradėjau taip išsivalyti iš savęs, va šitą
tokį, ta, nu, nežinau, čia netamsa, nu, tiesiog spaudimą savo pačiam, mm-hmm. aš pradėjau mėgautis tuo dalyku vėl. Mm-hmm. Nu, ir tada tiesiog važiuoju ten, kur noriu, tą, ką noriu daryti, ir dar gaunu pinigus. Tai čia, aš žinai, kad, štai, kad tu pasakėjai implaudinti, ko lietuvių kalboje nėra visiškai pakaitalo, tave mm-hmm. nubaustų kalbojobai, nes tokio žodžio nėra. O lietuvių kalboje mes neturim pakaitalo, arčiausia, kas tam yra, tai įgriūti. Jo. Arba subliūkšti. Taip, taip, subliūkšti. Bet galbūt. Subliūkšti, tai žinai, kaip balionas. Bet subliūkšti pas mus kitaip toks. O implaudinti yra tas pats, kas eksplaudinti, suprastu tokiu pačiu bengu ir tokiu pačiu impaktu. Kaip tie penki ar kiek tų milijonierų, kur po vandeniu lindo su kontroleriu geimo. Žinai tą istoriją? Ten jiems blogai baigėsi. Jie implaudino. Jie nusileido ten į berods. A, iš to ir pasklido tas žodis. Jie, taip, gal ten 3000 metrų nusileido, visi sėdėjo ant tokio čiužinio, o pas bičio buvo geimo kontroleris valdyti tam laivui. Taip. Ir nusileido, jam jokių leidimų nieks nesuteikė, jokių ten sertifikatų, nusileido ir visi viskas. Subliuško. Ten turbūt nebuvo tokio garso didelio kokio. Taip. O kaip tau pačiam performinimas dabar gyvas? Tu koncertuoji? Aš visiškai nekoncertuoju. Jo, ne, aš, gerai, kad klausinėjai, aš noriu, kad būtų abipusis pokalbis. Jo, tai aš nekoncertuoju visiškai. Aš, nebuvo, ne, kada buvo paskutinis koncertas prieš šitą? Ai, tu kalbėjai apie muzikinius? Nu, bet jo, irgi labai seniai. Irgi seniai. 18 arba... That I know of, ta prasme, pagal įrašą yra YouTube 16 metų koncertas namuose, labai sėkmingas, ten keletą yra pridėliota. Bet po to labai norėjosi koncertuoti, po to atėjo lockdownas. Jo. Tada jau po lockdowno mūsų Karolina, vokalistė naujoji, turėjo problemėlių, kurias, ačiū Dievui, pagaliau, va čia vakar už vakar dienos žinios išsisprendė. Aha. Ir labai norėsim su ją toliau. O tuo tarpu mes dabar, kur koncertuosim, tai nebus Vasikos Ugytės Greitai, tai bus Marius Leskauskas, Agnė Sabulytė ir aš. Uh-huh. Ir, nu, pritarintis sąstatas. Ir dar svečio turėsit, bet nežinau. No, svečiai, Lukas Šidlauskas Bankuchinas, bus Rafailas Karpis, bus Erika Jennings, bus ten dar momentų iš Algis ir Justas kūrybos, žodžiu, aš net pasiksiu, nežinau, kaip ten viskas bus, bet o kalbant apie sceną, nu, jeigu, pavyzdžiui, seks guru, kur mano buvo tas, nu, tenki stand-upas pagal viską buvo, tai aš paskutinį dariau 19 metų pradžioj, man atrodo, žinai. Taip. O čia, sorry, kad šokinėjau tarp temų, kas buvo su seks guru spektakliu? Su seks guru spektakliu buvo labai paprasta. Tai buvo pjesė, kurią Lietuvoje pradėjo rodyti Domino teatras. Taip. Su licencija. Aha. Kurią turėjo pasirodo 3 metam, aš tos dalykus nelindau. Taip. Ir pasamdė mane ir ten viskas buvo sėkmė. Mhm. Labai gerai viskas. Man taip. Pačiam patiko ir aš labai, nu, man labai karjerai padėjo. Mhm. Aš galėjau Justinas Sinkevičius panašiai atsiliepė apie tai, kad nu, tai žiauri geras daiktas treningui. Tada 16 metais įvyko Domino, jau prieš tai buvo rodęs Domino vadovas Šūdino management ir Šūdino elgesio požymis. Ir 16 metais aš nejokai supykau dėl tokio Šūdino elgesio ir aš kažkaip, o aš jau buvau pažįstamas su pjesės autorių turėtojum ir autorinių teisų turėtojum ir pačiu, reiškia, prašysiu ją. Jo. Jo vardas yra Wolfgang Weinberger, Austras. Aha. Mes jau tada turėjom labai gerą ryšį. Ir 16 metais aš su juo susiu. Aš jau sakau, klausyk, gal aš būsiu teisų turėtojas. Jo. O kadangi su juo Domino elgesi irgi Šūdinai gaustino, neatsakinėjai lai, nu, labai daug. Okay. Uh-huh. Ta prasme, Baranis, Egidijus Branauskas yra labai Šūdino žmogus, turėkite pamenį. Ta prasme, jeigu Egi nori paduoti mane į teismą, būk mano svečias. Turiu labai daug visokių dalykų apie tą. Dėl turinio vagystės ir panašiai. Tai mes su Wolfgangu susiuostam ir tos pjesės jau teisų turėtų tapau aš. Jo. Ir aš netgi parodžiau keletą spektaklių, buvo Šventojoj, ir tada Domino, žinai, nu ten prestižas matyt buvo, žinai. Tai uh-huh. davai, padarom taip, kad vis dėlto čia po Domino vėliava vėl jis eina. Aha. Sakau, gerai, man, žinai, aš nepatyręs, kaip ten jūs, žinai, ten biletai, managementas, salė, procentai, aš labai to nemėgstu. Tai jo, aš, jo. Kitaip sakant, aš subkontraktinau Domino ir jo. Tai liko kaip buvę. Mm-hmm. Dar 3 metam, iki 19 praktiškai. Bet dabar jau normaliai elgiasi su tavim, ar vis ne, dar... Ne, tai ten viso gero yra. Tai kai baigėsi jau tas 3 metų jau mano išsipirktas mm-hmm. patentas, 3 metam lietuvių kalba, jo. Prasidėjo tas lockdownas. Mhm. Tada jisai baigėsi. Ir man jau, aš jau buvau kitam pasaulyje. Čia Bačiulis Ramanauskas, jau pasileidau ir prieš 2 metus šitą. Tarsi visai kitam pasaulyje. Ir baigėsi, tas Domino mane būtų ten siūlė, tai aš sakyčiau, sorry, nežinai. Jo, jo. Tada iš noro man atkeršyti ar kažką, Domino padaro, ach, tai dabar Ramanausko nebus, dabar bus seks guru nauja iteracija ir paimsim jauną gražų, reiškia, Justiną Jankevičių. JJ.
Okei, okay, žinai, tai tarpsia, jis man norėjo pašikti ir man, aišku, nebuvo malonu, aš pripažįstu tą. Tas šitas domino vierchas ar jenkis? Domino vierchas. Aš prieš jenkį tuo požiūriu tikrai nieko neturiu. A, okei. Okay. Tarpsia, jisai, ar jis taip net kažką nesuprato, tarpsia, jis nevogė niekada, Sigur. Bet jis dalyvavo, tu, paaiškis. Taip, taip. Nežinodamas. Tai tada... Paaiškėjo, kad po lockdown'o vėl atsiranda seks guru, čia 22, man atrodo. Taip. Man žinai, okei, okay, aš rašau Wolfgangui, tu žinai? Sakau, ne, nieko nežinau. Taip, prasme, paaiškėjo, kad buvo vagystas atemptas. Mhm. Tiesiog, nu, kalbant jų teisinės terminais, buvo bandoma pavokti piesę. Mhm. Baranio, reiškia, modus operandi. Tada aš nuvažiavau pirmą bandomą į spektaklį, pažiūrėt, kaip tik turėjau... reikalų tame krašte Druskininkų. Jankis pirmą kartą performino. Taip. Ten, nu, man nepatiko, bet aš manau, kad jis turint omenyje jo ten talentus jau daro geriau, tai žinai, bet ne apie tai kalba. Ir aš matau, kad tai yra vokta, nes aš žinau iš Wolfgango, kad jis nedavė teisų. Tada aš tampu whistleblowerių ir tada domino priversti, reiškia, atbulinę tvarką pasirašyti sutartį, kaip aš suprantu. Ai, tai dabar tu royalties gauni? Techninė. Aš nieko negaunu, man nepriklauso. Man priklausė seks guru nuo 16 iki 19 metų. Supratau. Tik tai. Tai. Mm-hmm. Po to, kai aš matau, kad domino toliau įdaro po lockdown'o, tai. Man kyla klausimas, ar čia tikrai švaru viskas, nes aš turiu įtarimų, kad ne. Aš paklausiu teisų turėtojų, sako, aš nieko nežinau. Mm-hmm. Tada jis kreipėsi su pretenzija, tam vos ne su spektaklio uždarymais, vos ne su policija. Taip. Baranis priverstas savo tuštybės, šeiškia, vat, padarysiu Romanauskui zapadlo, dabar jaunas naujas gražus aktorius Romanauskai, žinok, tu iš manęs tada, žinai. Taip, taip. Ir end of story. Ir dabar eina tas spektaklis legaliai, bet bandymas pavokti buvo, nes Druskininkuose vienas spektaklis buvo nelegaliai. Taip. O kas tave veda vat, į vat, šitą... Vat, ir visai baigiant, Jenkis nekaltas, dėl to jis to nežinojo greičiausiai. Taip, aš taip pat irgi, nu, jis atėjo į tuščią vietą, nu, taip, kur buvo taip. Siūloma čia. Nu. Čia kaip aš atėjau 12 metais, man sako, imk, aš ten nekvestionavau, žinai, o čia taip, legalu ar ne. Jo, jo. O vat, kalbi vat, apie tą whistleblowinimą, kas tave veda vat, link to, nes aš vieną kartą gyvenime su viešai tvarkęs reikalus, gal net apie tai klausimų bus, ir aš tai dariau dėl savo asmeninės savijautos. Nes aš Bartuševičius? Jo, jo. O, nes pakalom. Aš taip jaučiau šitą. O vat kas tave veda? Galėsim irgi apie mano jo, situaciją. Dėl šito atvejo? Jo, jo. Vat sakai, tu vat whistleblowerių tapai čia kažkoks kaip draugą apginti? Ar koks čia draugą apginti, pirmiausia. Antriausia, prieš tai dominoj buvo man tiek pridariusi, nu, asmenyje tuo asmens. Taip. Kad aš neturėjau jokių likę ten draugiškumo, ten, tarsi, ten ne vienas atvejis buvo, kai ten jis mane ten pažada vaidmenį, po to jo nėra, žinai, ir gaustina. Taip. Sakytų, algi, paskambintų, imam kitą aktorių, okei, okay, bet gaustina, net sako, tarsi, jo, tai jis veikia pilkoj zonai, kur jau tiesiog nei panetkės, nei tarsi, aš savęs tą žmogų laikau šūdo gabalą, kitaip sakant, ir dar vagė. Jisai pavogė, jisai iki šiol, man atrodo, rodomas yra šitas Marko Gangoro, Gagnor Gangoro, taip painioju, abiejų istorija, story of two, apie vyrų ir moterų santykius. Nu, tai kaip ir viskas domino. Dviejų smegenų istorija. Jis yra voktas, aš nu, tą galiu įrodyti. Tai tam viso gero tom žmogui, tai, ir tam žinai, teatrui, tai aš neturiu ten jokių. Tai, o su Wolfgangu, aš sakau, mes turėjom labai gerą ryšį, kai jis čia buvo, jis 12 metais atvažiavo čia pažiūrėti, kaip jo frančizė veikia. Ir mes susidraugavom tiesiog, mes turėjom tą chemiją, žinai. Taip. Aš tarp kitko neseniai aplankiau, praėjusią vasarą važiavom į Italiją su žmona ir sustojom pas jį vieną vakarą, žinai, prisiminėm tos laikus. Kokiu dar nori šūdų sužinoti? Tai manau išlys. Gerai. O kaip pas tai baigėsi su Mantu Bartuševičiu? Nu, tai nieko pasakiau, ką galvojau. Čia žmonės turbūt net nežino šitų dalykų. Čia pešas komikai, tai čia niekam nerūpi, bet čia standartinė istorija, kaip ir daugelis kažkokių kūrybinių tandemų būna ten susipyksta, kas ten iš ko ką vagė, dar kažkas. Nu, ir aš vienu momentu pasijutau negerai tiesiog, pašnekėjau. Buvau neišgirstas ir tada viešai apie tai pasakiau. Pas mane kanale yra video, jeigu norėsit visą tai, istoriją išgirst. Jeigu tai nėra už po paywallų, tai nėra. Ne, YouTube viešai, jo, žinoma, galima. Prašymą, jeigu jums įdomu ir rūpi toksai dalykas, bet čia aš kažkaip manau, kad mes jau
išsiaiškinom, nes nei... Nėra pykščių su Mantu, jis labai fainas žmogus yra. Jo, aš jo fainu mane apeliuoju. Man, nu, man nesvarbu, iš manęs gali retriveris arba Jėzus vokt, man nėra skirtumo. Man, aš fainumo... It doesn't hold up in court, žinai. Man esmė, kad aš jaučiuosi negerai ir aš apie tai pasakiau, buvau neišgirstas ir pasakiau, sakau, kartosis. Bet čia kiau turinių teisų, ta prasme, tu esi tas, kuris... Čia ne autorinių teisų, čia, nu, tokios hebros panetkių klausimas. Okay. Nu, ne šiek ten, kur valgai tiesiog. Okay. Ir viskas. Ir kažkaip atrodo, nu, ne taip mes veikiam visą tą laiką, ne taip mes bendravom, ne taip mes tarėmės. Nu ir viskas, bet dabar kažkaip, nu, tiesiog išsidraskėm, išsiaiškinom, išėjom į savo kampus. Agresija išleista, niekam depresijos nėra, atrodo dabar dėl to, nieks nesėdėm, nu tai viskas. Ir atrodo dabar turim, aš esu ten, jis yra ten, mes ten susitvarkėm. Tai dabar man atrodo, kad viskas gerai, jis daro ten podcastą irgi savo mačiau, kuris sėkmingas yra ir jis... Seniai mačiau jį, tai kviesiu čia vėl, man tai kokie metai praėjo. Gerai, tai viskas čia nėra blogai. O Nidui, žiūrėk, taip. Nidui buvai. Taip. Čia prieš man susitinkant su tim šiandien, aš permečiau visokią periodiką, mažu koks klausimas geras kils. Taip, taip. Ir ten buvo kažkas eilinis verkšlenimas apie kainas, reiškia, Palango ir panašiai. Jo. Tu turi kokią nors poziciją šito klausimu? Nu, žiūrėk, gerai, yra... tu žiūrėk, tu esi senolė, kuri sena. Ateina ir šaltibarščiai 5 eurai. Nu, tik šiai, žinai, nu, čia visi jau yra. Man šitas dalykas yra tik tai dėl būsto. Kai aš pagaliau atsičiūkinau ir pradėjau žiūrėti namų kainas. Ir aš bendraudavau su brokeriais ir kai pasidarė brokerių rinką, man ta kaina dar bjauresnė pasidarė, kur Hebra atvažiuoja, 20 minučių vėluoja, atsiprašo, net nesako ir su tokie, nu, tipo, ne, tu paimsi, kitas paims. Tai tada man tos kainos, jo, bet pas mane kažkaip namuose visą laiką pinigai buvo įrankis, tik tai kažkam, ir aš tokio, pas mane labai pinigai lengvai ateidavo, lengvai išeidavo, tai tokio, kad aš ateinu ir labai didelės kainos neturiu, bet kai jau šik papirio šitą pakuotę ten 15 eurų ar kiek jau, kur tipo, tai tada jo, pajutau. O tai tu pamatai kainas būdamas kur nors groceries to? Jo, nu tai aš perku, šiaip aš toks, čia visi žmonės, kurie sako, kad yra paprasti, visą laiką yra nepaprasti dažniausiai, bet nu man kažkaip aš perku, gaminuosi ir labai stengiuosi kalbant apie žmonės, kurie sako, kad jie ko nors nedaro, iš tikrųjų daro. Taip, taip. Pakalbėkime apie žmonės, kurie sako, kad jie nežiūri televizoriaus. Jo. Aš beje esu iš tikrųjų iš tų, kurie nežiūri televizoriaus jau šiais laikais. Dėl to, kad kai vyksta, pavyzdžiui, krepšinis Lietuvos rinktinė prieš kažką, tai internete tu pažiūri tą pačią televiziją, taip. Bet šiaip, pavyzdžiui, žinių per teliką ten vakarais aš nelaukiu. O ir taip toliau, ir laidų lietuviško, o tu, ir tau aplinka. Aš irgi, man laidos yra nelabai tiesiog mano dalykas. Man, nu bet gal čia yra tokia komiko profesinė biški liga, mūsų humoras, ir aš nenustepčiau, kad ir tautas yra, ką jūs turbūt irgi su jūstu sėdėdami žvengiat, ir kokie jūsų prikolai yra, ir po to nueiti teliko bairių paklausyti, nu yra, nu toksai biški nuo heroino ant arbatos peršok, toks biški, žinai, toks... Čia į gerą. Nu, turiu minį, bet supranti apie potency. Ir man irgi, ir aš kažkaip ateinu, ir yra televizija tiek daug fainų, turi dalykų, production value, visą tą veidus, pinigus, viską, bet tas suspaudimas kažko neįžeisti, kažko nepadaryti, jis mane vargina labai. Aš jaučiuosi įtampai žiūrėdamas. Nes aš, mano mintis lekia į priekį, klausant kažko tai, ir aš norėčiau kažkokios tai energijos, kažkokio šuolio. Tai kokį tu production value kalbi, kalbėdamas apie lietuviškas televizijos? Jeigu bent jau žinių laidose, taip. Du dalykai, kurie pirmiausiai išlenda į paviršių, bado akis, tai yra per juodi veidai. Aha. Dėl to, kad... Kaip Žalgirį. Dėl to, kad... Dėl to, kad kamera nusistato pagal bendrą vaizdą. Bendras vaizdas yra degantis ekranas už žinių ankerio nugaros. Ir nieks apie tai nieko netriubė. Ir sėdi Edma, reiškia, ar kitas koks žinių ankeris ir tamsus aidas, nes yra brangus televizorių už nugaros. Tai čia, nu, čia. Ai, supratau, apšviesta per stipriai, iš priekio šviesa nekompensuoja. Ir absoliutus neišmanimas, nei apšvietėjų, nei kameramano. Aš suprantu, kodėl taip yra. Ir kitas dalykas, tai patys ankeriai, koks ant production value, kai laida prasideda, vat, jeigu aš taip sakyčiau, žiūrėk, Dominika, ar ne? Tu vat sakyk, Dominika, ar ne? Ar ne? Vat, Dominika, ar ne? Ar ne? Vat, iš tikrųjų, iš tiesų, vat, ar ne?
Tai čia to production dalį yra. Aš turiu menį, kad tokie šmykiai kaip tu ir aš ir daugybė kitų, kurie pasidarė savo kanalus, geriau ar blogiau jums sekėsi, esam ne ką mažesnis production dalį, o dažnai geresnis daug. Tai. Aš kalbu gal labiau apie, nu vat pavyzdžiui, visi tie ledo ekranai, didelės studijos, prabangus, nu man yra prabanga telikė. Aš jaučiuosi taip, kad... Čia psichosomatika, tu žinai, kad tai telikas ir tau atrodo, kad prabanga. Taip. Tikrųjų... Bet nu, vis tiek to tokio yra ir man atrodo, tai galima būtų taip gerai išnaudoti, bet kartu aš irgi, jeigu žmonės žiūrėtų tą, ką aš žiūriu, yeah. tai tada tą įrodytų. Žmonės žiūri tokią nujautrintą, paprastą televiziją, tokią labai vientisą, per daug neišsišokančią ir vienintelis turbūt, kas labiau biškiai, labiau su prieskoniu yra, tai tie visi realybės šou, kur visus tos žmonės keistų suleidžia į ten kambarį ir jie visi ten gyvena. Čia man priminė į tą istoriją, jau daug kas girdėjo apie raudončikinį Australijos vorą, kuris kovojo su vabalų maldininku. Aš tikrai jūs nepasakosiu vėl. Nors jeigu įdomu, jeigu kas negirdėjo, yra YouTube. Yra iš dviejų per du kartus nufilmuota kova maldininko su raudončikiniu voru. Laimėjo voras. Bet maldininkas prieš tai gavęs vieną smūgį, prasileidęs vieną įgėlimą, numetė šliauką ir atsistatė. Aha. Pasižiūrėsiu. Labai įdomus disekai. Žiūrėk, atsiprašau, rinkimai. Nu, tai kemp Šimonytė ir kemp Nausėda. Aš ir savo stand-up'e apie šitą dalyką šiek tiek kalbu, na. Kad man kažkuriuo momentu pasidaro per mažai skirtumo tarp jų. Kad ir ką jie sako, kad ir ką jie daro, aha. aš sėdžiu ir Nu, pas mus atrodo tie žmonės kažkokie pilietiški, mano žmona labai pilietiška, labai visus debatų žiūri, ten kiekvienas žino ten, kas ką, kaip ten pasako, ten aš ten Vaitkų iš jos sužinojau, sako, žinojai, ten toks senis yra, o Jėzau, sako, kuris ten toks ir toks ten Vatnikas ir visa kita, bet aš bent jau kaip žiūriu, taip istoriškai, visi labai kieti ir šustri prieš rinkimus, visi labai aštrus, visi labai krūti, bam, išrenka ir tada visi staiga toks centrizmas atsiranda, kažkoks toks sistemas populizmas. Deep state'as kicks in. Jo. Tai šituo atveju aš neturiu, bet kad, pavyzdžiui, žiūrėjau debatus to prieš Euroviziją. Va, tos aš irgi žiūrėjau. Žiūrėjau tuos visus ir... kad man faina buvo, kaip Šimonytė buvo pasiruošus, kad su faktais atėjo. Tai man buvo faina šitą dalyką pažiūrėti. O kai Šimonytė pasakė, kad reikia atsižvelgti Europos Sąjungos kuotas dėl moterų valdžioje, aha. kas yra atvirų tekstų, tfu, į meritokratiją, ir aš esu už antivyrišką šovinizmą, tau okay buvo? Šitą negirdėjau, bet tokiu atveju tada ne. Okay. Jo. Tai va, bet man patiko jos faktus, man patiko, kad jinai atėjo ir jinai skaito faktus, jinai dėlioja. Tai turi tokią dalykiškumą. Jo, tai vat man šitas dalykiškumas patinka, bet kalbant šiaip apie tos žmonės bendrai, nu aš nejaučiu tarp jų didžiulio skirtumo. Mhm. Tu negali lyginti šito Vaitkaus su to pačia Šimonytė. Ne, aš ką noriu pasakyti, kad aš net nemaniau, kad Vaitkus net kažką, nu net kažkas, tai net nuo adata net nesujudės. Ir gal čia mane kažkas pataisys, kad ten užrybėj Vilniaus ten kažkaip labai stipriai sureagavo, aš sakau, šitų dalykų neišmanau, bet man kažkurio momentu tiesiog. Pasakė adatą ir aš suvedžiau. Vaitkus man panašus, aš supratau, dabar adatą man pasufliravo į Košėjo Vesmer, nežinai kas tai yra. Jaunesnį gal nežinai, rusų mitologijoje, toj pagoniškosios Rusios, daugiau Rusios, ką Maskovija pavogė. Taip. Nors... žinant personažų klaikumą, tai turbūt jau buvo Moskovijos dalykai. Tai Košėjus besmertnas yra Košėjus. Tas, kur kiaušinį pradūrė. Jo, ta, kur ir kiaušinėje yra, jo gyvybė yra adatoje. Adata yra kiaušinėje. Ai va, jo. Kiaušinis yra anti šitoje. Nemirtingasis Košėjus, kaip sakoma lietuviai. Kiaušinis yra lydeko, lydeka yra anti. Antis yra ten zuikė, iki meškos. Tai inversiškai. Pradžioje reikia užmušti mešką. O meška prieš užmušą, žinai, ką reikia padaryti? Apkaltint pedofiliją. Atitratit ir po to apkaltint. O kaip tau apie rinkimus? Vat užsiminėjai apie tą Šimonytės kvotą moterų, dar visą kitą. Mane pritrenkė tas, tiesą sakant. Pritrenkė, nes aš va šito net negirdėjau, kad taip sakė, man šitas dalykas ateiti ir reikalauti, kad kažkas būtų reprezentuoti privalomai,
man yra, nu, man yra labai keistas. Aš manau, kad tai ateina iš tos įdingos politkorekcinės to hypo, kuris buvo 2000-inių pradžioj, ten 90-inių, kai žmonėje buvo pikę savo to politkoreksinio durnumo. Taip, nes ne šitą dalyką, aš manau, tam, kad būtų reprezentuotos ir moteris, ir mažumos, daug stipriau šitam dalyke turi visuomenę nuspręsti. Jie turi jaustis apšviesti ir jie turi... Gali to atsakyti. Sorry, kad gali to atsakyti, tai visuomenė ir delegavo savo tuos rinkikus ir išrinktuosius, kurie jau Europos Sąjungoje nusprendė, kad kuo tu reikia. Jo, nu tai va, tai aš tą ir noriu, nu galbūt, bet aš noriu pasakyti, kad va tas švietimas, kad žmonės atsipalaiduotų šiek tiek su tais politikais ir kad mes pradėtume iš skirtingesnio pūlo žmonių imti politikus ir politikės. Tai va, man įdomu, kaip tau, kaip tu pats visą šitą žiūrėjai, Vaju, tą va, kaip... Aš nežiūrėjau šis debatų, nes mane labai liūdina tai, ką mes jau palietėm, kai Ankeris, 1000 metų dirbantis televizijoje, pradeda klausimą Dominika ar ne ir taip toliau. O kas tas ar tai, ne? Čia kažkoks... Šis žodis prozitas, kurio visiškai nereikia. Ar ne? Na. Supratau. Nu, tai pažiūrėk, jie ištisai sako, Dominikai, vat jūs ar ne, kaip jūs galvojat, ar ne, arba, na, iš tiesų, na ką, nu, tai mane purto, man kartai sako, tu pastebi tai, ko kiti nepastebi, ir tu labai čia, žinai, reiklus, ir, nu, atsiet, žinai, pedantas ir nesveikas psichiškai dėl to. Ne, aš atėjau iš civilizacijos, kur tokių dalykų nėra, jopšik, mat, vat ir viskas. Ir aš, kur lenkiu, tai yra... atsakant į tą klausimą, tai yra švietimo sistema. Ir kai aš matau debatuose, net tokius žmonės kaip Šimonytė kalbančius, taip kaip juos sutvėrė švietimo sistema, nu Šimonytė šiaip gerai kalba, reikia pažinti, bet kiti kalba taip, kaip jos darželėje mokė psichotiškos auklėtojos ir mokytojos, tokios pačios debilės. Tu čia... ir aš baigsiu net visai, tai kai jis atstovi politikas, wannabe, reiškia, ten išrinktas, jis sako, na iš tiesų, kaip sakyt, aš skaitau, kad čia mes iš tikrųjų turėtume šitai, nu, aš negaliu žiūrėti, aš nežiūriu. Tai tau tai koreliuoja su kažkokiu, ką tu išvelgi tame, nu, tuose žodžiuose, tuose, kaip tu sakai, parazituose, ar ten žodinėse. Intelekto stoka. Intelektas. Supratum. Ir dar, žiūrėk, žmonės, kurie potencialiai gali taip nedaryti, bet juos švietimo sistema, o ir tėvai, kas yra dalis švietimo sistemos, tam tikrą prasme, užaugino taip, švelniai tariant, nereikliai, tie žmonės galėtų kalbėti normaliai, galėtų vartoti gerą, įspūdingą kalbą, tonuojančią, intonuojančią ir taip toliau. Bet jie to nedaro dėl tų pačių priežasčių, dėl kurių tie patys žmonės nenusijima kokio nors klaikaus odos darinio nuo savo sušikto snukio. Ir eina į ekraną ir galvoja, kad tai yra okei. Supratai? O... Čia yra, mes esam vis dar barbarai iš tos, reiškia, sistemos. O ką manai yra va, tas toks debatas... intelektas prieš išmintį ir panašiai, nes mano tėvas būdavo, ateidavo ir sakydavo, mes žiūrėdavom teliką ir jis žiūrėdavo ir mano tėvas yra tas, kur dažnai viską žino. Žinai, nu tai yra tie tėvukų dalykas. Jisai žiūri televizorių ir žino, kuris gėjus, kuris normalus, kuris ne, kas piramidės pastatė ir panašiai. Ką žydai valgo. Jo, ką žydai valgo, kiek ten, žodžiu, visko. Bet jisai tokį labai įdomų dalyką kartodavo. Kai mes žiūrėdavom, ten, pavyzdžiui, Valinskas veda 6-0 milijonas, kalbina bomžus prie stalo, atsimeni gal tą laidą. Ne, atsimenu. Jis yra, kuris į bomžų prisikvietė ir kalbėjo apie namus visokias temas. Ir jisai sako, ir mano tėvas sako, blema, sako, tas Valinskas, sako, nusišneka, tu sako, žmogų nuo plūgo kaime paimk ir sako, tau daugiau pasakys. Ir aš taip, kažkaip, nu, aš taip klausydavau, ir aš taip vieną dieną, ir aš kaip pradėjau važinėti su stand-upu po Lietuvą, ir aš girdėdavau visokiausių žmonių, vat mes ten afterėse sėdėdavom prie baro ir dar visą kitą, ir ateina žmonės, kurie aš pripratęs ir aš gyvenu tokioje aplinkoje, kur žmonės labai iškalbus yra. Ar jie ten turi tų šiukšlių, ar ne, neturi, bet jie labai labai iškalbus, labai gerai mintis dėlio. O ateina žmonės, kurie sako, žinai, klaimai, tavo komedija yra, kad suprotų tavo komediją. Ir galvojau, kad tu dalbajobas, bet dabar normalus esi. Einam išgert. Ir man čia toks yra, labai atrodo, nuoširdus dalykas pasakyti. Man patiko bet tavo bairiai. Bet tu rinkis žodžius, tarpsi, taip negalima kalbėti žmogui, kurio tu nepažiūrėti. Nu, bet man taip sakė. Čia man, aš suprantu, tai čia yra labai grubu. Ir man Šiauliuose ateina ir žmogus sako, aš galvojau, kad tu dalbajobas, bet maladės, išgeriam. Ir aš klausau šitą ir aš galvoju, arba aš galiu įsižeisti dėl pirmosios dalies, arba aš galiu suimti visą kontekstą, kad žmogus savo būdu pasakė man komplimentą. Ir vat norėjau
tavęs paklausti, kaip tu va žiūri į tuos žmonės, kurie galbūt turi labai daug išminties, nes išmintis nebūtinai iš kalbos ateina, bet jų kalba, pavyzdžiui, yra grubi, žinai, nes jie kalba ten savo aplinkoje. Aš žinau, tai čia vėlgi tie patys potencialiai, kurie galėjo tapti gerai kalbančiais, bet netapo, bet kita vertus, aš manau, kad žmogus, jeigu yra intelektualus ir jeigu skaitęs knygų, tai net jeigu jo darželį ir mokykloje buvo labai šudini mokytojai, iš kalbos mokytojai, dikcijos, tai jis vis tiek tą įgauna su gyvenimiška patirtimi. Tai aš galiu, žiūrėk, aš pažįstu vieną labai talentingą muzikantę, kuri, aš neminėsiu, bet į pasaulinio masto, reiškia, yra. Įrašo su klaidom, toks disleksijos momentas. Jo. Bet ją atperka tai, kad jinai, nu, šiaip jau genijus yra. Taip. Tai tokiais atvejais tu tada, bet man, žinai, panašiai buvo su tavim, aš tokių dalykų labai nemėgstu. Aš stoviu beje Nidui, mašinoje atrų langų laukiu šeimos iš Maksimos. Šalia minivanas ir ten jaunimėlis, kuris atvažiavęs aiškiai Nidui pasilinksmėt, gerai pabūt ir taip toliau. Okei, viskas tarko. Ir vienas iš jų, ir jie kalba, aš tokių dalykų iš kartą atmetimas, žinai, bet gal jie net, žodžiu, vienas iš jų man sako, Ramanauskai, tu jėga kažką. Aha. Aš nepakenčiu to dalyką. Okay. Aš net neatsisukau, tai toks truputį sumišimas, matyt, jie mane dabar prakeikia, kad aš arogančiaus, bet, žinai, man tas familiarumas ir dar su keiksmais ir, žinai, ta visa intonacija man buvo, nu, nepriimu. Laidą remia Meistro namai.